Nu, vešiu, ką jau daryti su tavim. Oi, kaip faina dabar viską filmuoti be... kaip nori. Sveiki, su jumis Unboxing LT ir štai ant mano stalo siuntinys iš AliExpress. Pirkau, greit atėjo. Man rodos 14 dienų kažkur tai, nežinau. Reiškia, atėjo labai greit. 1, 2 ir viskas. Labai man patiko labai greitas atėjimas. Kągi, atidarom ir pasižiūrim, kągi mes čia rasime viduj. Na, aš kaip ir žinau, ką aš čia viduj rasiu. Aš jau užsisakiau tokius daiktus kaip LED juostas. Va, matau, įkirpau, netgi truputėlį bekirpdamas. Taip, na ir dar 2 dėžutės. Daugiau čia nieko šičia nėra. Ką mes čia randam? Randam vienoje dėžutėje. Va, labai gerai, valdymo pultas. Valdymo pultas, instrukcija, nu, kam reikalinga, kam nereikalinga, man galbūt bus reikalinga. Čia, kaip suprantu, pajungsime tą LED juostą, čia pas mus bus pajungtas maitinimas. Maitinimą aš užsisakiau, kad man dėtų europinį, taip kad pasižiūrėsime, ar tikrai čia toksai maitinimas bus europinis, ar ne europinis. Taip, europinis maitinimas, taip kaip viską ir pasakė. Reiškia, čia įjungiam ir prijungsime pačią LED juostą. Čia yra RGB daug spalvų juosta. Reikia atidaryti, pasižiūrėti, kaip jinai atrodo. Na, savanoriškai išbandysim, ar jinai veikia. Taip, va, tokia va paprasčiausia RGB LED juosta. Kas man iš karto patinka, reiškia, va, aš nusipirkau, čia yra 5 metrai, reiškia, 5 metrus išnaudosiu ir galėsiu dar nusipirkti 5 metrus ir pajungti pratęsimą šitos vat juostos. Na ką, pabandysiu viską patestuoti, po to iš karto, kaip sakoma, filmuosiu, kabinsiu, darysiu instaliaciją savo lovos. Tai yra palova, viską padėsiu, po to turėtų naktį labai gražiai viskas atrodyti. Važiuojam, žiūrim. Viskas pasijungia iš tikrųjų labai paprastai. Man tai labai patiko, to kad, na, realiai viskas yra sužymėta ir tam tikros rodiklės jungiasi be jokių problemų ir nereikia jokių kažkokių tai žinių, norint viską tai pajungti. Viskas, na, tiesiog plug and play. Va, aš kaip sakoma, dabar viską pajungiau ir viskas absoliučiai veikia, viskas žypsi, na, labai patiko. Jokių problemų su pajungimu tikrai nėra. Nepatiko turbūt tik tai valdymo pultas. Valdymo pultas yra pakankamai, nu, ne tai kad nejautrus, bet norint valdyti šitą visą juostą, jungti, išjungti, reikia tiesiog viską nukreipti į tą būtent IR siųstuvą. Todėl tas nelabai patiko. Na, pats montavimas taip pat buvo pakankamai paprastas. Aš, kaip matot, viską tiesiog paėmiau ir tą juostą suklijavau į lovos galinėje, ne galinėje, tai yra apačioje. Viskas klijavosi be jokių problemų. Bet galiu pasakyti, kad vieną žodžiutę iš karto atimsiu, dėl to, kad klijai nėra labai jau tokie geri. Va, kaip viskas atrodė, taip sakoma, toksai šioks toks seksodromas, tai galima sakyti, na, kaip, nežinau, pasakysiu taip, kaip lietuviškas geto kažkoks tai su juodaodžiais. Tai man realiai nelabai šitas dalykas patinka, na, kažkiek aš pasižaisiu tai, bet čia yra ne mano skonio, grynas kaimas, taip kad greitų metu viskas bus nujungta ir išjungta. Na ir ką, belieka tik tai įvertinti. Įvertinsiu, kaip sakiau, vieną žodžiutę atimsiu vien dėl to, kad klijai pakankamai prasti ir, man rodos, ilgai jie nelaikys, net nereikės nieko nuplyšinėti, jie patys nueis. Taip kad 4 žodžius iš 5 ir šitą prekę aš pirkti, na, rekomenduoju.